Taip. Išėjau į kitą pusę. Ten iš anos pusės kelio. Iš kitos pusės miško, kaip sakoma. Tai va, einu ten tiesiai. Pasižiūrėsim, ką ten rasim. Pasivaikščiosim. Oras neblogas. Toks miškas. Tai va, buvo biški lietus pradės, bet žiūrėjau, kad vėl nustoja, bet ten toliau matosi biški apsiniauka, taip kad žiūrėsim, jeigu bus lietus, tai reikės varyti tada šiandien.